Na, rezultatas neigiamas, tai liūdna tikrai pralaimėtos rungtynės, gaila, kad tokiu rezultatu, tikėjomės tikrai ne tokio rezultato, tai yra kur dar padirbėti. Pirmajame kelnie pavyko Žalgiriui išlyginti rezultatą ir buvo tarsi ant tokios emocinės bangos, kas vis to lėmė, kad tas rezultatas pakrypo į šiauliečių pusę vėliau. Tai pritrūko iš tikrųjų koncentracijos, praleidom tą greitą įvartį ir klaidelės gynyboje lėmė praleistus įvarčius ir neišnaudojom progų, kurias turėjom. Ir vėliau, aišku, šeimininkės parodė, kad šiai dienai yra stipresnis ir kad turėjo daugiau progų, jas išnaudojo ir rezultatas yra toks, koks yra. Intra užsitikrino čempionių titulą, bet kova dėl antrosios vietos vis dar verda. Kaip vertini Žalgirio šansus išsaugoti antrąją poziciją turnyro lentelėje? Tai mes tikrai nusteigusios ir padarysim viską, kad būtume antroje vietoje. Ir manau, šios rungtynės įrodė, kad tikrai galim ir jeigu ir toliau taip stengsimės ir žaisim, atakuosim, ginsimės, koncentracijos turėsim tiek, kiek jos reikia, tai pasieksim teigiamą rezultatą ir išsaugosim antrą vietą.